vakaras Lietuvoje, pusę septynių eteryje dirba antradienio LNK žinios. Aš Lina Kairytė ir kviečiu žiūrėti. Ekologinė bomba Vilniuje. Rasta tūkstančiai tonų asbesto. Sveikatai pavojingas nuo stogų nuimtas šiferis buvo nesunaikintas, o užkastas. Ten buvo iškasta tokia gili dobė, kad man buvo pačiam jau baisu įkristi, aš aukščio bijantis žmogus esu, bet jos dugno nesimatė, o ten visur šiferis. Kruvino skerdynės Kazanės gimnazijoje. Ginkluotas 19-metis nušovė mokytoją ir mažiausiai 7 vaikus. Putinas skubiai nurodė griežtinti ginklų kontrolę. Ko siekia prezidentas? Audras keliančios prezidentūros apklausos atskleidė, kad lietuviai nori ne tik rinkti, bet ir išmesti Seimo narius. Šios paskutinės apklausos rezultatų nemačiau. 82% yra už atšaukimą. Nepatogus klausimai ir sukryžiuotos ietis. Dalis konservatorių įsitikinę, kad aktyvus seksualinių mažumų gynėjas negali tapti Konstitucinio teismo teisėju. Dėkuoju už klausimą. Pirmasis klausimas, esu nevedęs. Seime naujas siūlymas dėl vaikų priežiūros atostogų. Norima, kad jas galėtų išeiti ne tik tėvai ir seneliai, bet ir proseneliai. Nu, aš, pavyzdžiui, nepatikėčiau, nes vis tiek seni žmonės jau ne ta orientacija, ne tas, nu, jiems jau biški sunkus tais mažiukais. Kunigai provokuoja Vatikaną. Vokietijos katalikų dvasininkai laimina homoseksualų poras, nors šventasis sostas tam nepritarė. Lietuvos pajūryje plečiamos nuogalių zonos. Šią vasarą nudistams bus atidaromi jau 5 paplūdimiai, vienas visiškai naujas. Kuris labai ilgai lauktas vietinių Juodkrantės nudistų ir tikimės, kad visi jau bus laimingi. Mirtino šaudynės Kazanės gimnazijoje. Buvęs mokinys nušovė 2 suaugusius ir 7 mokinius. Aukų jau išaugo iki 9, daugiau kaip 20 žmonių sužeista. Šaulys sulaikytas. Kai kurie vaikai išgirdė šuvi šoko pro mokyklos langus. Apie tai, kad eis žudyti, jaunuolis buvo paskelbę socialiniuose tinkluose. Jo kanalas jau užblokuotas. Vaizdus iš tragedijos vietos rodo Eglė Radušytė. Sieras, Kazanės gimnazijoje kruvinos skerdynės.